pasirodymą pasveikinti treneris Reika ir Šiaulius su pergalė. Turiu prisimti atsakomybę, kad kaip komandos vyr treneris neparuošiau komandos. Kaip sakant, jau eilę kartų mes pro pirštų žiūrim į LKL rungtynes ir tai yra logiška galbūt, nes mums geriau sekasi Eurolygoje dabar, tai žaidėjai pasijunta, kad jie labai, labai kažkurio momentu turbūt yra labai geri. Tai va, kaip treneris turėčiau dar daugiau įlysti į jų vidų, bet nesigavo. Norėjau, kad vakar po sunkios savaitės palisėtų ir žaidėm su jais po laisvos dienos, kaip jau taip darom tikrai daug kartų prieš LKL rungtynės, bet aišku, kad vaizdas aikšteliai momentais buvo kraupus, taip kad tiek. Pirmas toks atvejis, kad po rungtynės iš karto surengėte treniruotę žaidėjams? Gal, nežinau. O kalbant apie pačias rungtynės, vis dėlto, ar Šiauliai atkovojo kur kas daugiau kamuolių, kokios buvo to pagrindinės priežastys? Tokios, kurias išvardinau tau prieš kelias minutės. Štai, kad kai kurie nesugeba, kaip sakant, užsivesti NLKL rungtynės ir aš kaip treneris jų neužvedu kažkur. Tomasas Volgabas rungtynės pradėjo na trečio kelnio, buvo idėja patupyti šį žaidėją. Tu žiūri mūsų rungtynės LKL'e? Čia tau pirmas įkį taip mes darom. Tai kas antros rungtynės taip yra? Idėja yra, kad mes turim jauną žaidėją į žaidėją, kurio labai tikim ir kuriam reikia žaisti. Nesuprantu, aš atrodo pirmas įkį tokius dalykus darytume.